Sveiki mokiniai, šios pamokos tema – po lygiai, ženklas lygų. Prašau atsiversti vadovėlio 11 puslapį. Taigi, pirmoji mūsų užduotis. Pirmame paveikslėlyje matome dvi bitutes ir du obels žiedelius. Kiekvienai bitutei tenka po vieną žiedelį. Taigi, dviems bitutėms du žiedeliai. Du lygu dviem. Žvilgterkime į kitą paveikslėlį. Matome vieną bitutę ir vieną obels žiedelį. Kaip reikėtų šį kartą užrašyti? Viena bitutė vienas lygu vienam žiedeliui. Vienam. Vienas lygu vienam. Leiskime kelias žemėliau. Ar pažįstate tuos mažus vabalėlius su taškeliais ant sparnelių? Tikiuosi, kad taip. Jie vadinami boružėmis arba dar kitaip dievo karvytėmis. Žvilgterkime ir pagalvokime, kaip šį kartą užrašytumėm sprendimą. Iš viso matome dvi boružėlės. Taigi, čia rašytumėme skaičių 2. Ir 2 drugelius. Taip pat 2. 2 lygu 2. Ar pažįstate šitas gėlytes? Kairėje pusėje matome tulpę, dešinėje rožę. Viena gėlė lygi kitai gėlė. Pažiūrėkime į skrituliukus. Viršuje matome du didelius skrituliukus ir tris mažus. Pagalvokime, kaip užrašytumėm. Dešiniau matome du didelius ir du mažus. Du lygu dviem. Keliaudami dar toliau pastebime tris didelius rutulius ir du mažus. Trys nelygu dviem. Na, o dabar rutuliukai suverti ant virbalų. Šiek tiek primena skaičiuotuvus. Pažiūrėkite, ant kairiojo virbalo suverti 4 rutuliukai, ant dešiniojo suskaičiuokite kelis, matote, teisingai 5, tai 4 nelygu 5, juk 4 tai mažiau už 5. Keliaujame toliau. Suskaičiuokite, kiek rutuliukų matote ant kairiojo virbalo. 5, o ant dešiniojo 4. 5 nelygu 4, nes 5 daugiau už 4. Ir liko paskutinis mūsų palyginimas. Ant kairiojo virbalo 4 rutuliukai. Ant dešiniojo taip pat 4. Kaip galėtumėm pasakyti? 4 lygu 4. Taigi, darbas vadovėlyje baigtas. Dabar reikėtų pratybų sąsiuvinuko. Prašyčiau atsiversti. Pasiaiškinsime, kaip atlikti 11-ąją jo užduotį. Pirmiausia, atidžiai perskaitykime, ko mūsų užduotis prašo. Nuspalvink tuos, kurių yra mažiau. Mokykis rašyti. Na, o dabar apžiūrėkime du paveikslėlius. Kairiajame matome vieną mergaitę, o dešiniajame du meškučius. Mokiniai, kaip jums atrodo? Kuriame paveikslėlyje pavaizduota
mažiau. Teisingai, viena mergaitė yra mažiau negu du meškiukai. Taigi, jums reikės gražiai nuspalvinti štai šitą mergaitę. Kitas pavyzdėlis. Kairiame platelyje matome kelis skėčius. Tris. O dešiniame dvi skrybelės. Kuriame paveikslėlyje pavaizduota mažiau daiktų? Teisingai, tame, kur dvi skrybelės. Vadinasi, jums jas ir teks nuspalvinti. O toliau pasimokysite rašyti ženklą lygų ir nelygų. Ženklą lygų rašome langelyje su dviem gulsčiais arba dar kitaip vadinamais horizontaliais brūkšniukais. Vienas apačioj kito. Nelygu. Ženklas rašomas labai panašiai, du brūkšniukai, tik vienu dar brūkšneliu juos nubraukiame. Tai reiškia nelygu. Pamėginkite ir jūs gražiai parašyti eilutę ženklų. Lygu, nelygu, lygu, nelygu. Na ir liks pasidarbuoti su skaičiais. Žvilgterkite. Perskaitykime. Vienas lygus vienam. Vienas nelygu dviem. Toliau parašysite patys. O paskutinėje eilutėje reikės atsižvelgti į ženklą ir parašyti teisingą skaitmenį. Pagalvokite. Du lygu. Koks skaičius tinka? Teisingai. Dviem. Taigi, sėkmės dirbant savarankiškai. Tikiuosi, kad pamokėlę supratote puikiai.